Sveiki visi, su jumis ir vėl Vytautas iš Klauskite LT ir šiandien aš jums parodysiu, ką reikia daryti, jeigu nepasileidžia senos programos. Taigi, kartais turite susinstaliavę kokią nors labai seną programą, kurią kažkada naudojate, su kokiais nors Windows 98 ir norite ją naudoti ant, tarkime, Windows 8 arba Windows 7, kuri yra vos ne 10 metų jaunesnė operacinė sistema, turbūt daugiau negu 10 metų. Taigi, ką tokiu atveju reikia daryti? Susinstaliavote programą ir tada dažniausiai turėsite shortcutą ant desktopo ar panašiai. Ir ką reikia daryti, tai ant to shortcuto paspausti dešinį pelės klavišą, tada eiti į properties ir tada matome yra compatibility tabas. Ir ką mums reikia čia pažymėti, tai va štai šią varnelę. Run this program in compatibility mode 4. Ir tada čia reikia pasirinkti Windowsus. Dažniausiai Windows XP veikia ant senesnių programų, bet jeigu vis dar neveikia, tai pabandykite Windows 98. Taigi teks šiek tiek paeksperimentuoti, kurie Windowsai jums veiks. Ir tada belieka paspausti OK ir pabandyti pasileisti tą programą dar kartą. Šiuo atveju aš Compatibility Mode nustatinėjau ant Max Payne'o, nes šis žaidimas yra gan senas ir ant Windows 7 tiesiog neveikia. Tai štai tiek apie senų programų paleidimą ant Windows 7 operacinės sistemos. Taip pat ši pamokėlė veiks ir ant Windows 8. Tikiuosi, kad jinai kam nors pravertė ir jeigu norite daugiau tokių pamokų kaip ši, nepamirškite prenumeruoti ir palikti laiko. Su jumis buvo Vytautas, susimatysime kitoje pamokoje. Iki.